Sveiki, Delfi televizijos žiūrovai. Su jumis pasaulinės žemės dienos proga sveikinasi Delfi iniciatyva Tvari Lietuva. Ir specialiai šiai dienai turime proginę laidą kartu su nuostabiais mano šiandienos pašnekovais. Pasikalbėsime, na, ar turime teisę švęsti žemės dieną, turint omenyje klimato krizę, kuri šiuo metu vyksta visame pasaulyje, aplinkos taršą, su kuria susidurėme kiekvienas iš mūsų. Na ir kaip galėtume kiekvienas iš mūsų paminėti šią dieną, galbūt šiek tiek draugiškiau aplinkai, prisidedant prie mūsų pačių ir planetos gerovės. Na ir šiandien su manimi kalbasi menininkė Jolita Vaitkutė. Labas. Meteorologas Silvestras Dikčius. Labas. Labas. Lietuvos TV laidų vedėja, kulinarinių knygų autorė Beta Nicholson. Labas, Sveiki. Beta. Ir aplinkos ministro patarėjas, gamtininkas Marius Čepulis. Sveiki. Labas. Tai labai džiaugiuosi, kad visi sutikot su manim pasikalbėti tokia įvairi mūsų šiandienos, na, publiką susirinkusi pasikalbėti, bet jūs visus sugalvojom šiandien pasikviesti su mintimi, nes na, matom, kad vienaip ar kitaip apie tvarumą, aplinkos apsaugą, žemę ir planetą kalbat iš skirtingų pusių ir skirtingais būdais. Tai toks bendras klausimas jums visiems, galim kažkaip iš eilės pradėti, bet drąsiai vienas kitą pildykit. Dėl ko jums labiausiai skauda šią žemės dieną ir dėl ko jūs gal labiausiai baiminatės, arba na, kokia ta tokia nerimo tema jūs motyvuoja kalbėti žemės dienos progą šiomis temomis. Tai galbūt, vat, Mariu, nuo jūs. Man labiausiai skauda, kad mes neturim bendro susitarimo. Man labiausiai skauda, kad mes jo ir neturėsime. Man labiausiai skauda, kad mes esam tokie gyvuliai, kurie nemoka arba bent jau dar neišmoko suprasti, kas yra svarbiausia. Ir yra linkę, nu, tai yra, mes esam savanaudžiai. Ir aš žinau, kad šito mes pakeisti taip paprastai negalim. O iš to savanaudiškumo kyla ir visos kitos problemos. Tai yra, man labiausiai skauda, kad mes iki šiol, kai jau iš tikrųjų yra karšta, mes dar sprendžiam visokiose kopose, važinėjam, skraidom ir šnekam kažkokius tai pakilėtus dalykus, bet... kad jau seniai yra per vėlų šnekėti. Bet vat, jūs sakot, kad neturim susitarimo ir paminėjot, kopą tą jungtinių tautų klimato kitos konferenciją vyksta kasmet. Šiais metais Dubajui prezidentas naftos magnatas šiek tiek ironiškai, bet tų susitarimų kaip ir turim. Kioto protokolas, Glasgas, Paryžiaus susitarimas, na, kiekvienais metais su kažkuo išeinam. Tai neveikėte susitarimai, kaip čia yra? Afrikos šalių koks indėlis, Indijos koks indėlis, Kinijos koks indėlis. Mes Europą rodom pavyzdį, taip mes susitarę, mes darom kažką, tai rodom pavyzdį, kaip galėtų būti, bet tai kas iš to. Mhm. Bet aš kalbu bendrai, kai mes, aš sakau, ne mes Lietuva, mes esam žmonija. Ir vat dėl bendrai žmonijos, to vat vientiso vieno mąstymo, nu bet mes niekaip nesusitarėm. Mhm. Ir kol nebus to vieno matymo, mes čia galim ką norim daryti ir svaičiuoti. Tai toks politinis neįgalumas. Absoliutus. O Beta, kaip jums? Marius, viską, ką pasakė, iš tikrųjų yra tiesa ir man atrodo visi mes taip puikiai suprantam, bet aš galbūt norėčiau iš kitos pusės pasižiūrėti ir pasakyti, kad man atrodo be galo svarbu ir kiekvieno žmogaus asmeninis požiūris į šitą problemą, nes jeigu mes visuomet galvosime, kad tik tai valstybė gali susitarti, tik tai kažkas mums gali sakyti, iš tikrųjų kiekvienas galime keisti pasaulį, pradėti nuo savęs ir kiekvienas, ir žemės diena ir yra puikiai iki proga pagalvoti kiekvienam asmeniškai, pradėti nuo to pačio mažiausio žingsnio, ką aš galiu padaryti, kad tas rytojus ar po 10 ar po 20 metų būtų geriau. Aišku, problema yra labai tokia plati, skausminga ir jeigu į ją pradedi žiūrėti remdamiesi skaičiais, faktais, aš puikiai pati atsimenu pirmą kartą, kai aš turbūt prieš 15 ar 20 metų perskaičiau, tuo metu gyvenau Didžiojoje Britanijoje, buvo ir yra daug knygų parašyta šitą temą, kaip atrodys pasaulis po to, kai jau pakils. Ir iš tikrųjų mane šokiravo, bet dabar apie tai jau dažnai daug kas kalba, bet aš tikrai atsimenu tą tokį siaubą egzistencinį, kad galbūt po 50 metų mūsų vaikai, anūkai jau net nebegalės mėgautis taip gyvenimu, kaip mes mėgojamės. Tai iš esmės taip, problema yra didelė ir baisi, bet turime visi galvoti, kad na, turėti to tokio optimizmo ir vilties ir galvoti, kad vienas žmogus irgi gali pakeisti pasaulį ir kad mes kažką dar galime padaryti.
daryti, o negalvoti, kad taip, nu, viskas jau... Prepultis. Bet jūs... Aš dar nesakiau, kad pasiduoti reikia. Tai tikiuosi, kad dar nepasiduosim, bet jūs tikrai didelį auditoriją turite ir socialinėse medijose didelį sekumumą ir kalbat dažnai apie tvarumą. Kaip iš savo auditorijos, kokias jaučiat reakcijas? Atmetimas, nesupratimas, o gal kaip tik po truputį auga tas susidomėjimas? Yra visokių nuomonių, bet aš sakyčiau, kad auga. Ir labai stipriai auga, ir jeigu mes galvotumėm, palygintumėm apie tai, kaip mes kalbėjom ir galvojom šitą temą prieš 15 ar 20 metų, ar 10 metų, tai mes dabar, iš tikrųjų, visi mąstantys žmonės, mes patys pamatėm per pasaruosius 10 metų, Silvestras neleis pameluoti, kaip prieš mūsų akis pasikeitė klimatas ir mūsų kasdienybė, lietus, vėjas, temperatūrų sviravimai. Mes patys, visi suaugę žmonės, matom, kas vyksta. Mhm. Ir įrodymai yra čia. Ir vis tik turi būti kažkokios tai ribos augimui, plėtimuisi, naujiems daiktams. Pasaulis yra pilnas daiktų ir, aišku, be pigų kalbėti mums, tikrai išsivyščiusioje šalyje gyvenantiems, ir tada pagalvoji apie mažiau prakutusią šalis, apie besivystantį pasaulį, jie lygiai taip pat nori gyventi patogiai, jie nori turėti daiktų, jie nori turėti kelionių, dar kažko. Tai turbūt aš savo gyvenime naudojusi tokią frazę, kuri man labai patinka, kad negali gyvenime turėti visko, bet gali gyvenime turėti daug. Tai iš tikrųjų mes turim nustoti šiaip ir globaliai, ir kiekvienas galvoti, kad visko noriu. Naujų batų, naujų kelionių, ten to, nuo trečio, ketvirto, naujos lovos. Nusiraminti, nuraminti save ir pagalvoti, kaip mes kiekvienas mūsų galim kokius padaryti sprendimus, kad tiesiog pasaulio ir ateities liktų daugiau. Mhm. Mažiau išmesti, pradedant nuo maisto produktų, baigiant, nežinau, naujais daiktais. Tai Silvestrai, šiaip dažnai kalbė apie vartojimo kultūrą ir savo LRT tinklalaidė 5 km daug kalbė apie tą tokį, na, perteklinį vartojimą ir gausą visko ir vat ką ir Beata užsiminė, kad čia turbūt yra. Ar tai yra, kas tave labiausiai šitoj temoje jaudina, skaudina, bet ir apie klimato neigėjus daug kalbėjai ir na, tai kur yra tas tavo toks virpulys? Ne, nežinau, kiek skaudina, čia tinka žodis, yra apmaudu ir apmaudu yra dėl daugelio dalykų. Pirmiausia tai, kad mes išvaistame be galo daug laiko, nes kaip Beata sako, kad prieš 15 metų išgirdo, tai visa ta informacija apie klimato kaitą ir apie žmogaus poveikį klimatui buvo žinoma, na, jau prieš 40 metų, dar seniau, galima rasti tokių vaizdų, kur, na, tiesiog neįtikėtina, kad tai buvo kalbama prieš 40 metų Jungtinėse valstijose, nes jeigu išjungtum vaizdą, tai pamatytum, kad atrodytų, kad tai dabar, tai dabartinė problema. Bet buvo kas labai tą slėpė, iš kasinio, kurio bendrovės turėjo informaciją. Dėl to yra apmaudu, kad mes praradome labai daug laiko. Ir dabar mes 2023 metais turime kalbėti apie tokius dalykus, kurie buvo jau seniai akivaizdus, jau seniai buvo bandoma dėl jų kažką daryti, bet atrodo, na, kol neatėjo tas poveikis į mūsų kasdienybę, kol mes patys jo nepamatėme, bent jau dalis žmonių pamatė, dalis vis dar nepamatė, tol nieko ir nevyko. Tai yra apmaudu dėl kolegų mokslininkų, dėl klimato mokslininkų, kurie, na, 30 metų kalba tą pačią temą, visai tarkuoja. Dar labai neseniai Lietuvoje prasidėdavo visi tokie pokalbiai, jeigu čia būtų koks nors klimato mokslininkas, tai jo būtų paklausta, na, tai kaip, ar tas klimatas tikrai keičiasi ir jisai turėtų dar ir dar kartą patvirtinti, kad taip trumpai pateikti kažkokias tai savo mokslinių faktų analizę ir tarsi vėl patvirtinti, kad klimatas keičiasi ir tada jau pereitume prie tolimesnės diskusijos. Tai aš labai džiaugiuosi dėl to, kad nebereikia pradėti nuo to nulinio taško ir kad mes jau pradedame pokalbį nuo kažko, kas yra pripažįstama. Mhm. Bet tas pripažįstama taip atrodo, kad visi jau žinom faktas, bet ir šiandien prieš įrašą turėjom laidos kolegė, autobuse žmonės šnekasi, kad klimatas šyla dėl to, kad žemė artėja arčiau saulės ir čia, čia viskas yra išburta iš tiesų. Tai tos bendros kompetencijos na visuomenės auga tas raštingumas tavo akimis, nes tiek šitoj temoje esi senai. Tai... Na, mes gyvenam visi tam tikruose burbuluose. Aš jaučiu, kad mano aplinko žmonių tas raštingumas tikrai auga ir sąmoningumas didėja. Ir netgi jeigu jie nedaro kažkokių tai labai
specifinių veiksmų arba apie tai garsiai nekalba, bet vis tiek jie įtraukia į savo kasdienybę, į savo pasirinkimus kažkokius tai veiksmus, kurie būtų na, mažiau taršus ir draugiškesni aplinkai. Bet žvelgiant į plačią visuomenę, be abejo, kad yra ir tyrimų, Lietuvoje tas sąmoningumas pamažu didėja, bet jis didėja labai lėtai ir susidūrus, tarkim, skaitant paskaitas kažkur jau netai tikslinė auditorijai, kuriems įdomu, bet tie, kurie yra tik tai girdėję kažką apie tai, tai supranti, kad o jei mes dar tikrai esam 90-aisiais, kartais ir dar seniau. Ir apskritai šiaip pasaulyje, jeigu kalbant ne apie Lietuvą, tai apie 40% žmonių yra toks tyrimas, kad jie nėra girdėję apskritai apie klimato kaitą. Liūdni skaičiai. Julita, tavo mene dažnai šitą temą dominuoja ir šiek tiek po to pakalbėsim ir giliau, ne vieną instaliaciją turiu, kurią galėtume susieti vienai par kitaip su tvarumu, klimato kaita. Ir na, sakoma, kad na, menas, kūryba gimsta iš kažkokio skausmo ar liūdėsio. Čia tavo kūrybinis penas yra šitą temą kažkiek dalinai? Aišku, tai man labai skaudina žmonių nesąmoningumas ir aš žiūriu į savo kūrybinę veiklą kaip į galimybę papasakoti tam tikrą istoriją, galbūt ne tekstu ilgu ar moralu, bet vizualiai ir traukiant žiūrovą. Bet to pačiu aš pati kaip menininkė irgi suprantu, kad sąmoningumas man yra labai svarbus. Ir kad kiekvienam savo veiksme aš, aišku, vartoju, kiekvienas mano pasirinkimas dažnai kainuoja resursų. Ir tie resursai planetos resursai nėra kokio nors tai apskaitoj, jos gali visi galus pasimti, kurie tik gali jos pasimti. Tai mano noras yra ir per savo kūrybą, ir savo kūrybos akte parodyti, kad tie pasirinkimai, kuriuos aš darau, jie jau yra mano sąmoningas sprendimas taip elgtis. Tai pavyzdžiui, aš suprantu, kad aš kaip kūrėja jau savo darbe tam tikrą, kurių šiukšlę, tam tikrą kažką atleką ir aš būnu su ja, arba jos bandau išvengti. Tai stengiuosi ten kaip nors nekurti daugiau daiktų, nekurti, jeigu matau, kad tai gali būti šiukšlė ir taip toliau. Tai man nepasakyčiau, kad tai yra didžiausias skausmas, kuris mane skatina kurti. Man atrodo, kad man norisi kalbėti ir išaiškingai papasakoti apie savo darbą, per savo darbą žmonėm, kuriem galbūt jie yra tas 40%, kur dar nepasiekia klimato kaita. Mhm. Šiaip savo, tu paminėjai, kad nesinori kurti dar šiukšlį iš esmės, ar ne? Noris kažkokią vertę atnešti ir kelios tavo instaliacijos, destrukcija, neamžinos vertybės, jos iš esmės yra iš šiukšlių, ar ne? Tai gal gali šiek tiek papasakoti na, žiūrovams, kurie galbūt nėra matę tų instaliacijų, kokia jų esmė, apie ką jos buvo ir kodėl pasirinkai na, atliekas iš esmės kaip savo kūrybinį įrankį. Visų pirma, aš pradėjau kurti iš objektų ir iš to, kas po ranka pasitaiko ir dažniausiai dabar pasitaiko po ranka ir šiukšlė ir tas galvojimas apie tai, kas jau yra sukurta ir iš ko aš galėčiau kurti, yra dažniausias mano pasirinkimas. Ne tai, kad galbūt čia nusipirkti dažų, galbūt drobę, kurios vienintelis pasirinkimas yra tapti šedevru, bet jeigu tai netampa šedevru, tai yra šiukšlė. Tai dėl to aš taip saugiai priejau prie tos pozicijos, kurioje renkuosi tai, kas jau čia yra šalia manęs ir kas nebekainuoja jokių resursų, jokio gaminimo ir dažniausiai jau yra mano studijoje, nes aš kaupiu daug dalykų iš tikrųjų. Tai kalbant apie mano paskutinį darbą neamžinas vertybės, tai jisai pats iš savęs yra tiek, kaip sakiau, kūrybinis aktas apie švaistymą, nes aš kaip kurie jį turiu kurti, taip pat kurti šiukšles. Tai jo pagrindinė mintis yra, pagrindinė galbūt medžiaga, man pačiai labai skausminga, tai yra žemė susimaišiusi plastiku ir tai yra liktais tokia nauja medžiaga, kurią mes kaip visuomenė sukūrėm, nes mes nebeturim žemės, kuri nebūtų be plastiko. Ir taip pat tas plastikas, mes jau nebeturim įrankių išimti iš to žemės. Tai kaip ir nauja tokia materija. Ir aš atsimenu, kad matydama tą žemę, tas kopas šiukšlynuose su šiukšlėmis ir žemėmis ir augalais ir paukščiais, tai tikrai labai skausmingas vaizdas tai matyti. Tai galbūt būtent šitą sluoksnį mes matysim, mūsų ateitie matys mokslininkai apie mus ir tai identifikuos mums kaip visuomenė. Tai neamžinos vertybės buvo man pačiu turbūt vienas akraliausių darbų, nes aš 3 mėnesius darau prie to darbo, lipdžiau kaukolę iš šiukšlino žemės, bet ta šiukšlino žemė buvo mano pačios sukurta, nes kiekvieną dieną aš vis turėjau ten iš prie darbų žemių kažkokių, tai turėjau šiukšlių, turėjau kostiumų, kuriuos rengiasi, pirštinių, savo dalykų, kurie ten jau sėdant lentynos ir yra šiukšlės, ir jie po truputį taip kaupėsi ir kiekvieną dieną aš vis perlipdau tą didesnį savo šiukšlyną, kurių studijoje. Ir tai buvo labai sunku emociškai, nes aš suprantu, kad
čia tai, šitas mano dalykas. Ir tas šiukšlės nėra bevardės, nes mes dažnai galvojam, kad va, čia ta šiukšlės savartinė, jinai čia nepriklauso man, jinai jau yra kažkokia tai kopa, piliakalnis po žemę sulygintas. Bet jeigu ateitume į tą savartiną, mes matytume, kad ir šita šiukšlė gali būti mano, ir šita gali būti. O šitas plytelės čia buvo išrinktos galbūt svajonių virtuviai, bet dabar jos yra savartinė. Mhm. Tai ir tam tikros šiukšlės ir Azijos šalyse mes, kai sakom, kad ten Kinija labai daug teršia, Indija labai daug teršia. Patys buvom tie, kurie tą šiukšlės ten vežė, galbūt ten mūsų batonėlio pakelis kažkur upiai plaukė, bet mes taip na, juos atsisukam kaip į tuos teršėjus, kurie čia turi spręs problemą. Mes tai čia esam kažkokie tai šventi ir tos šiukšlės ne mūsų. Kaip ir ta šiukšlių išvežimas, ar ne, man atrodo, savartynus yra tas pats, mes kažkur į konteinerį įmetam ir lik pamirštam, tai savo namuose ar savo studijoje kaupti tą kalną ir matyti, man atrodo, yra teigiama praktika. Ir, aš norėčiau pasakyti, kad mes, aišku, gyvenam nuostabiau civilizuotojų visuomenį, kur turime daug paslaugų, bet pavyzdžiui, jeigu mes visi turėtumėm pasirūpinti savo šiukšliam, Ir jas kažkur tai padėti, gyventumėm sodyboj, ar kažkur neturėtumėm to tikrai palengvinančio mūsų būti rūšiavimo konteineris, šiukšlių konteineris, kompostavimo, ir mums patiem reikėtų būti atsakingiam už kiekvieną savo šiukšlę. Tai vat įdomu, kaip mes tada gyventumėm ir kaip iš tikrųjų, kiek mes prikoptumėm. Gražiai. Bet miškai ir šiukšlynai aplinkui, tai yra tie gražus miškai aplinkui, kur iš išorės atrodo gražu. Dabar visai neseniai šalia Vilniaus netyčia visiškai sukau į keliuką ir užsukau labai greitai. Aišku, paskambinau, pasakiau, kad ten tvarkytų ir visą kitą, nes neįmanoma pačiam išvežti. Tai visa tas dalis šiukšlių tikrai ne visi žmonės yra tokie mastantis, švelniai tariant. Tai yra tiesiog viską išvežtų, ir kas išmestam. Nesimato. Nes mes visą tą matom Kuboj, labai graži šalis, ne? Nueini pakrantė yra maždaug 2 metrai plastiko ir visų pakuočių visokių. Valgo viską metą per bortą į vandenyną, nes vandenynas yra kažkoks konteineris, jų mąstymo. Pas juos yra toks mąstymas. Jie išluoja visą kiemelį, už tvoros yra šiukšlynų krūva, bet realiai krūva, ne šiaip sau. Ir tu jau tvoros greitai pas juos bus iš šiukšlių. O visur gražu pievelė išluota, nei vieno šiukšlelės nėra. Čia tas not in my backyard išreiškimas, ne, tik ne mano kieme, už lango tau turi būti gražu švaru. Tai aš bijau, kad mes nuo Kubo, žinokit, nelabai skiriamės. Kai kurie žmonės tikrai tvarkytų ir darytų viską, kad ta šiukšlė nepatektų į aplinką. O kiti, kad išvežtų, visi kiti ne mano. Tai todėl... Ir yra tvari Lietuva, todėl mes čia sėdim, kalbam ir kuo daugiau kalbėsim, nes man atrodo, tai yra ta tema, kur, na, iš tikrųjų, kartais gal kažkas ir sako, nu jau baikit, nu jau kiek čia galima. Aišku, žmonių yra įvairiausio ir tikrai neįmanoma pasakyti, kad visų sąmoningumas skiriasi gebėjimas prieiti ir virškinti ir domėtis informacija. Bet ir įtakas skiriasi. Vieni didesnė, kiti mažesnė daro, tiek teigiama, tiek neigiama. Taip, tai aš, pavyzdžiui, manau, kad savo, kaip sakau, tai pats geriausias būdas panaudoti savo žinomumą yra skleidžiant geras teigiamas pozityves idėjas. Apie, nežinau, Marius privertė visą Lietuvą įsimylėti ir daugiau sužinoti apie gamtą, kokia jinai yra nuostabi, gyvūnai, paukščiai, viskas. Ir aš pati su malonumu klausau Silvestro ar laidų ir tų pasakojimų iš tikrųjų, nes jisai tikrai nusimano geriau negu aš. Ir aš visuomet stengiuosi, jeigu tik tai turiu galimybę pasakyti, nesineškit maišelio, taupiai suplanuokit, net ką tik praėjo Velykos, nedažykit kiaušinių paletėmis, dažykite kiaušinius 1-2, paskaičiuokit, kiek iš tikrųjų suvalgysit, nereikia žmogų kilogramo mėsos ir 2 kilogramo mišainės. Tai ir apie maistą, ir apie vartojimą, ir aš tikrai, pavyzdžiui, aš labai didžiuojas, kad aš 4 vaikus užauginau su 1 vežimėliu. Ir tuo, kuris buvo, aš tą patį vežimėlį, tam pačiame guldžiau savo 3 su vaiką, kur amžiaus skirtumas, tarkim, 10 metų, tai ir aš didžiavausi, aš didžiuojasi tuo ir stengiausi kitiem parodyti. Bet dabar viskas pasikeitė. Kai aš susilaukiau pirmos dukters, jai buvo 17, jai dabar bus 17 metų, tai toks buvo kūdikis, viskas nauja, viskas šviežia. O dabar yra netgi, sakyčiau, ir normalu, ir gerai savo vaikam pirkti daiktus iš antrų rankų. Taip, ir net visai auga tas populiarumas, taip, man atrodo. Taip, kad tikrai
mes keičiamės dėl to, kad mes na, turim pradėti galvoti apie savo išlikimą. Mums baisu. Tai šiek tiek Jolita užsiminė apie tą, kad kuriam naują žemės sluoksnį iš esmės, ta antropoceno yra dabar vadinamoji, kai žmogus yra stipriausiai planetą veikiantis faktorius. Ir tada man kyla klausimas ir šitą pokalbį pavadinom, ar mes turim teisę švęsti tokią dieną, taip pompastiškai, kad ir čia susirinkę kalbėti, na, mes galbūt tame šitoj temui sukamės, tai gal kažkokį savo perpetį galim pasitapšnot, bet šiaip kaip visuomenė, ar ne, nes na, mes kaip pagalvojom, jeigu kažkokia tauta patiria represiją, tai mes nešvenčiam jų laisvės ir nepriklausomybės, jeigu žemė patiria nuolatinę kančią nuo mūsų, visai kaip mes išvardinom būdais. Ar nėra hipokritiška tada įmonėms agituoti už žemės dieną, žmonėms tą dieną ten važiuoti autobusu, bet visas likusias 364 dienas gyventi kaip gyvenus. Tai... Na, čia reikėtų dar pagalvoti, kad ką mes suprantame kaip žemė, nes mes daug kalbėjome apie tas fizinės šiukšlės, kurios visiems yra matomos ir labai aiškiai suprantamos, bet yra daugybė kitų sluoksnių, kurių mes visiškai nepastebime. Tai, kas nuteka į upes ir jūras ir vandenynus, tai, kas yra ore, tos visos nematomos šiukšlės, na, jos gali būti, kad dar yra dar pavojingesnės ir dar labiau kenksmingos. Ir mes tarsi pamirštame apie jas ir kaip visuomenė mes na, dažnai linkia koncentruotis vis tik tai į kažkokius tai labai paprastus dalykus. O visa, kas už to slepiasi, yra gerokai labiau sudėtinga. Ir tie procesai, kurie vyksta gyvojoje gamtoje, kurie vyksta kažkokia negyvosios dalies kampeliuose, mes jų visiškai nematome, apie juos negalvojame. Ir na, žemės diena, reikia suprasti, kad nėra vien tik apie žemę, bet apie tai, kas yra aplink tą žemę, nes šiukšlės yra ir kosmose mūsų paliktos. Mhm. Tai ar turime teisę kaip visuomenė, na, mano vienas iš norų, dėl ko aš nepavargstu kalbėti šitą temą, tai kad bent jau Lietuvoje ta visuomenė kažkiek bent per milimetrą pasistumėtų link to sąmoningumo, nes labai norisi gyventi žmonių suprantančių apie ką visą tai, ką mes veikiame, kokia mūsų įtaka tokioje bendruomenėje, o ne žmonių, kurie neigia, kurie na, gyvena kažkokiose labai tose materialinių vertybių sluoksniuose ir niekaip neišlipa iš jų jau daug dešimtmečių, ką mums galimai įskiepio sovietmetis ir visas jo trūkumas, bet dabar mes tikrai gyvename turtingesnėje šalyje, galime savo daugiau ir leisti ir pamatyti pasaulį ir na, toks labai didelis noras yra, kad išeitume iš to kaip valstybė. Mes tikrai būdami Lietuvoje negalime pakeisti viso pasaulio, bet savo šalį mes galime čia ir tvarkytis ir ją keisti. Galime to būti lyderiai čia? Galime būti pavyzdys. Bet ar esam? Kažkiek esam. Nu, iš tikrųjų, jeigu šiaip pasižiūrėjus, kaip mes tvarkomės, mes labai mėgstam save graužti ir kad mes esam blogi ir negeri ir čia viską blogai darom, bet pas mus vis tiek yra daug kartų geriau negu kitose šalyse. Yra šalių, kur yra daug kartų geriau negu Lietuvoj. Bet jeigu šiaip apie žemę šnekant, aš labai mėgstu savo naratyvą mėgstamą, kad mes esam šitos blusos, kurios sėdi ant dramblio ir įsivaizduojam, kad mes darėm kažkokią tai baisę įtaką. Taip, mes darom įtaką klimatui, mes darom įtaką kosmosui, mes darom įtaką visiems sluoksnėm, mes darom įtaką vandenim. Tik tai jeigu mes šnekam laiko skaliai, ta mūsų įtaka yra tokia, nu, faktiškai niekinė, turiu menį, jo, mes viską sušiksim, atsiprašau už tą žodį, bet taip ir bus. Jau vyksta. Jau padarėm didžiąją dalį, dabaigsim, išnyksim, susinaikinsim, nu, arba ten kažkas išliks, ar nežinau, nesmė. Tai tas sluoksnis bus labai greitai ištrintas, prisitaikys mikroorganizmai ir taip toliau. Jie suės tą plastiką per 800 metų ar per 1000 metų, tai yra laiko skaliai, žemės gyvavimo skaliai, tai yra nulis. Net nesimato. Tai yra, mes gyvuojam žemėje kaip rūšis 2-3 milijonai metų plus minus. Nu, gerai, jau biškį pradėjo mąstyti, gal truputėlį ten net milijono metų nėra. Žemė dar turi 3,5 milijardo metų, ne? Nu, ten artėja prie saulės, ten visa kita. Iškepsim greit. Jo, visingiau saulė artėja prie mūsų. Tai 3,5 milijardo metų yra neįsivaizduojamas skaičius. Rūšis išnyks, bus tų klimato kaitų milijardą kartų baisesnių ir taip toliau. Esmė, apie ką mes šnekėti turėtumėm, turbūt apie savo išlikimą toj žemėje kaip rūšies.
Nes kai mes bendrai išnekam apie žemę, kad saugokim žemę, tai tada, nu, kam ją saugoti? Na, žemė pati apsisaugos. Bet tai čia iš vienos pusės iš kaip rūšies, bet tada skamba, kad, na, ten po 100 metų, dažnai mes tą vaikai, ateities kartos, bet jau dabar klimato kaita mus tiesiog įveikia, ar ne? Jau ir mūsų verslus, ir mūsų ūkius, ir mūsų ekonomika, mes jau galim daug tyrimų rodo, kad tai yra, na, jau viskas mūsų kieme atėjęs dalykas, ar ne, galbūt, šito dar kol kas visuomenė nemato. Gal Lietuva kol kas, mes tokie, na, ganėtinai geroji geografija. Mes Marijos žemėje sėdim, tokie va čia yra mūsų problema, kad mes dar viso šito nematom, kada šiandien buvo straipsnis apie Prancūzijos ežeras, ne, prie nusekęs 30% pavasarį polaidžio metu, kai turėtų būti pats didžiausias vandens lygis, jis yra mažiausias per 40 metų. Tai jeigu vasara bus truputėlį karštesnė, to ežero tiesiog neliks. Tai yra, neliks tūkstančiai ūkininkų liks be darbo, laukai bus neusėti, nes ta dalis virs po truputėlį dikuma. Galbūt, galbūt ten užeisų vėl kažkoks tai liūtis ir viską nuplaus. Velniop. Tai... Ta mato visos aplinkinės šalis. Bet tai, o tą matant, aš labai tą eko nerimą norėjau temą paliesti, nes kalbam, tai norisi žemės dienos progą kalbėti linksmai, pakeliai, motivuoti, bet na, neišeina, nes tai yra sudėtinga, kompleksiška, gili problema, grėsia pavojus mūsų visų išlikimui. Natūraliai su tuo ateina ir nerimas, turbūt ir klausytojams jau suvirpo čia besiklausant, ką čia Marius šneka, ir man klausantis toks dėlnai prakaituoja, tai jaučiat tą, yra jūsų veikloje eko nerimas, turi kažkokią motyvacinę rolę, kad tai darote iš baimės, iš kažkokio tai, ar vis dėl to tai darote kažkokiais, na, kitais tikslais? Kitaip tariant, jaučiate eko nerimą? Aš nejaučiu. Aš jaučiu ir nejaučiu. Ta prasme, aš taip sakau, kad stengiuosi būti optimistiška. Kažkaip tikiuosi, kad mes kažkaip paauksim, nes viskas, ko mums reikia, tai tik tai sąmonės paaugimo ir viskas. Ir tada daugiau žmonių rinksis tvaresnius sprendimus ir jeigu tai vyktų masiniu lygiu, tai gal mes dar galėtumėm kažką tai pakeisti. Bet tas eko nerimas, jisai yra normali būsena, puikiai įvardinta ir ji tikrai yra ir visai kaip pasireiškia. Ir jeigu tu užstriksi, aš taip toj neigiamoj pesimistiniai emocijoj, tai tada nerimas ir baimė tiesiog stabdo tavo veiksmą. Ir tu tada galvosi, nu, tai va, jau čia viskas, viskas blogai, nieko nebedarykim, jau čia prapultis. Tai nemanau, kad tai atneš kažkokių tai pozityvių pokyčių. Tai todėl aš bent jau stengiuosi mano požiūris, kad darom viską, ką galim. Kiekvienas galvokim, kad vienas žmogus esu, galiu pakeisti pasaulį. Viskas yra mano rankose. Aš pradedu nuo savo šiukšlių, nuo savo vartojimo, nuo savo vaikų, nuo savo šeimos, nuo savo šiukšlių dėžės. Ir jeigu kiekvienas taip galvosim, tai mes tikrai galbūt galėsim ir tą milimetrą pasistumėti į priekį. Ir gal bent jau atitolinti tą katastrofą, nes faktas. Žemės diena, nuostabu, fantastiška, puiku, žemėj ir taip gerai be mūsų. Mes jai kenkiam. Ar ne geriau? Jo, jeigu bus geriau be mūsų. Iš tikrųjų. Kaip tau, Jelita, yra tas eko nerimas kažkoks? Aš kartais galvoju apie savo kartą, kuri dabar mes kaip ir neturim tokio įpročio, ten reikia pastangų daug mums ten galvoti apie tą sąmoningumą savo, kaip mes ten elgiamės, kaip mes ten perkam, rūšiuojam, vartojam ir taip toliau. Ir čia tų dalykų yra tiek daug, kad kartais tiesiog tu taip sustingsti ir net nežinai, ko imtis, nuo ko čia pradėti, nes ir tai svarbu, čia tai dar svarbiau. Bet čia man noris pasižymėti, kad bet kas svarbu iš tikrųjų yra. Svarbu kartais galbūt iš antrų rankų pirkti drabužį, arba ten neimti dar to plastiko papildomo, arba nerimti greitos mados, arba ten susiplanuoti savo maistą ir panašiai. Tų dalykų užtenka iš tikrųjų ir jie labai... Nėra tokie, kur reikia daug pastangų dėti, bet aš kartais finansuoju apie tą kartą, kuri bus po mūsų, nes aš taip tikiuosi, kad jiems tas eko nerimas bus jau toks kaip smegenų funkcija, kur tu galvoji, oi čia, nes mes dar nemirštam, ta prasme, mus kankina nepatogus tie dalykai, čia mes kalbam, jie ten blogina mūsų gyvenimą, bet nu, karšta vasara būna ten daug dalykų, žodžiu, šiukšlių, balį yra ten, visokių yra problemų, bet mes dar nemirštam tiesiogiai. O jiems tai yra jau išlikimo grėsmė, kur bus labai sunku gyventi, reiks kažkur ten migruoti į kitas žemes, kažkokios vietos geresnės iškoti gyvenimui. Ir aš taip tikiuosi, kad
tas vat, prisilietimas prie karšto bus čia toks panašus, vat, kaip tas sako, nerimas, kad tu jau iškart galvoji. Ir mes turim dabar pavyzdžių, kad ta jaunoji karta jau jie veikia, jie jau jaučia, kad jų gyvenimas yra ant kažkokio tai ribinio slenkščio ir kad jiems reikia veikti. Tai man vis laik taip šiurpas prana pro tai, nes aš suprantu, kad jie jau tai yra labai gerai įsisavinę. Aišku, mes negalim kalbėti apie visus generaliai, bet yra žmonių, kurie jau aktyviai su to mintim gimsta ir išeina ir gyvena ir savo gyvenimą tame planuoja, kad jiems reikia dabar imtis ir mūsų skatinti daryti veiksmus. Jau jaučia tą pavojų. Man matau nedaug laiko liko, bet labai įdomus toks klausimas vienas, nes jūs visi esate na, vieši asmenys, esat žinomi, esat matomi televizijoje, socialinėse medijose. Ar jūsų akimis yra na, jūsų kolegos vieši asmenys, atlikėjai, kūrėjai, menininkai, nesvarbu, pakankamai kalba šiomis temomis, nes teko vat, ir su Giedriumi Širga pati kalbėtis, kad na, ar kitais na, matai, kad vis dėl to užsienyje ganėtinai populiari praktika, ar ne, atsiemi apdovanojimą, pakalbi mikrofoną apie kažkokią socialinę problemą, duodi interviu, skiri bent minutę laiko paminėti, kaip viešas asmuo, dėl ko tau skauda, už ką tu atstoji, nebūtinai tai yra aplinkosauga, galbūt tai lygybė lyčių ar dar kažkokia tema. Lietuvoje mes turim šitą tradiciją, nes mano akimis, na taip formuojant klausimą, netrodo, ar ne, turim tos saujelio žmonių, kurie kalba, o visi kiti apdovanojimus susirenka ir išeina. Ir kaip, turim labai nedaug, nes dalis žmonių tikrai nusišalina nuo tos temos. Man kartais atrodo, kad jie tiesiog nenori ją kalbėti jiems galbūt aktualų gyvenime, bet jie apie ją nekalba, nes jaučia, kad galbūt čia trūksta man šiek tiek kompetencijų, galbūt aš čia ką nors pasakysiu ne taip arba neteisingai ir dėl to susilaiko. Bet turbūt čia yra tik tai tam tikras procentas. Didžiai daliai vis tik tai, na, jie yra mūsų visuomenės atspindys ir jie kalba tai, kas svarbu visuomeniai, jie galvoja turbūt taip, kaip didžioji visuomenė. Dalis ir tai rodo, kad turbūt mes dar neatėjome iki to lygio, kad tai taptų plačiai kažkaip tai aptarinėjama, kad tai nebūtų, o dieve, vėl tos nuobodžios kalbos, jeigu kas nors taip dažnai nutinka Lietuvoje, jeigu kas nors pradeda kalbėti, paminėti žodį tvarumas, tai žino, kad gali būti, kad na, ir nebeklausys toliau arba tiesiog nepaspaus, neperskaitys ir nesigilins. Tai dalis turbūt net ir vengia erzinti visuomenę šitomis temomis, nes daliai visuomenės jos atrodo erzinančios ir atrodo, kad tiesiog per daug jomis kalbama. Mhm. Tai gal kažkaip kolegas reikėtų paskatinti, nejaučia tokio, kad kažkur susitikus užklausto, kodėl... Kodėl ignoruojame? Mes tik klausėm kiekvienos tinklalaidės metu žinomų žmonių, kaip jūs manot, kas paskatintų jūsų kolegas apie tai kalbėti. Ir na, atsakymai būna labai Pinigai. Skirtingi. Ko gero. Ir štai. Man atrodo, kad nei, čia, aišku, yra skirtingų, negaliu kalbėti iš visus, bet man atrodo, žmonės kalba socialiniuose tinkluose ir viešai tomis temomis, kurios jiems yra aktualios, svarbios ir... kurios jiems rūpi iš širdies. Ir jeigu kažkam rūpi batai ir gražioda, plaukai, konfliktai, šiaip visos nesąmonės, tai jie gyvena tokį gyvenimą ir savo gyvenimą vidinį transliuoja ir išoriai turbūt. Mhm. O kas tai, užduoda toną? Kas užduoda toną? Auditorija. Dėl to, kad auditorija vartoja tai ir tai jie ten labiausiai ploja. Mhm. Bet aš vis tiek manau, kad yra pakankamai daug žmonių, kurie kalba svarbiom, prasmingom temom ir visame, kame turi būti balansas. Jeigu, kaip ir mytyboje, negali valgyti tik tai saldumynus kiekvieną dieną ir iš viso blogai valgyti saldumynus kiekvieną dieną, tikrai, Mariu, tuos batonėlius medyje. Bet tai visur yra... reikalinga pusiausvyra. Mhm. Tai turi būti ir kopūstas, ir šokoladukas. Daugiau kopūsto, mažiau šokoladuko. Bet ir vėlgi negalim sakyti, kad nu, va, čia kiti. Aš kaip tik, aš matau labai daug pozityvių, sąmoningų žmonių, kurie kalba svarbiom temom. Ir aš manau, šiaip Lietuvoj mes esam tikrai tokie senovinio sukirpimo žmonės kaip tauta, mums labai svarbi gamta, mums labai svarbu tas įsižeminimas, mes tokie žemės esam vaikai, tai man atrodo, kad tiesiog reikia daugiau kalbėti, daugiau edukuoti, daugiau pasakoti ir daugiau netylėti ir mes tikrai pasieksim tos žmonės. O čia labai taip gerai suformulavot, kad daugiau kopūstų, mažiau šokoladukų,
ar nėra taip ir panašu, kad yra ir iš to, kas Silvestras pasakė, kad nu, tvarumas yra tas kopūstas ir niekas to kopūsto nenori. Ir be druskos ir be majonezo, be aliejaus, nuogas kopūstas. Tai ką daryt, kad tas tvarumas taptų šokoladuku? Gal čia yra kažkoks, gal mes, jeigu kalbėtume linksmiau, ieškotume naujų komunikacijos būdų, kur yra tas būdas visuomenį parodyti, kad nebūtinai šita tema turi būti tokia kopūsta. Kopūsta su šokoladu. Ne kopūsta su geru padažu. Aš noriu pasakyti taip. Man kartais, aš kartais nustembu, jeigu kokią nors temą su tvarumu susijusi, ar ne, ten nuėjau turgu, nusinešiau savo indėlius, tarkim. Kiek daug žmonių tai jau daro. Mhm. Ir kaip visi iš tikrųjų mėgsta pasidalinti tą savo gerąją praktiką. Tai tikrai yra Lietuvoje žmonių, kuriem ne tas pats ir kuriem rūpi, kaip bus po 10, po 20 metų ir taip toliau. Taip kad. Ir bereikia tikėtis, kad tie 10% irgi ateis į tą pusę, taip. Kurie nieko nėra girdėję apie tai. O uh-huh. kas liečia, vat, aš, kas užduoda toną, turėjau minį, kad vis tiek mass media, jinai vis dar tai yra nišinės temos, vis dar tai yra po vieną laidą kažkur, tai atskira temelė, tinklalaidė, kur klauso jos žmonės, vat, kurie ateina specialiai klausyti tos laidos. O tai turėtų būti integruota visur, po kiekvienos panoramos, po kiekvienos Žalgirio rungtynių, po kiekvieno pristatymo. Keiskim klimato kaitos. Tai, ta prasme, visur įkišta po truputėlį. Mirsit. Jūs mirsit. Jokauju. Ne, aš, ta prasme, aš tikrai manau, kad žmonės yra per daug protingi žmonės ir jie neleis visiškai susinaikinami. Nu, gal sunaikinsim 2/3 populiacijos, bet kažkuri dalis išliks ir nai tikrai suras priešnodžių ir būdų, kaip išgyventi, nes nu, mes esam gudrios beždžionės. Aš pasinaudosiu Mariaus pasakytą mintimi ir perduosiu žiūrovams, kad visą savaitę Delfi televizijoje galite žiūrėti dokumentikas, reportažus, diskusijas ir laidas tvarumo ir aplinkosaugos temomis. Tai ne vieną šitą laidą turim, tai tikrai žiūrėkit, turim ir dokumentiką apie Arktį, ir apie vandenynų taršą, ir visą Delfi rytą šį penktadienį skiriam. Tai tikimės, kad tai yra vienas iš būdų šiek tiek šitą temą priartinti prie visuomenės. Bet pabaigai aš tokį gražią natą pabaigti. Ko palinkėtumėt, ar ne? Šita laida išeis penktadienis Žemės dienos išvakarės. Šeštadienis bus Žemės diena. Tai žiūrovai dar turi galimybę jūsų tą patarimą, palinkėjimą išsinešti į tą šeštadienį ir padaryti kažką gero Žemės dienos progą. Tai iš kiekvieno iš jūsų norėčiau. Vienas žodis. Saiko. Aš palinkėsiu atsakomybės ir galvoti, kad tu gali daugiau negu galvoji. Ir didžiulė kelionė prasideda nuo vieno žingsnio ir kiekvienas tikrai galime padaryti kažką. Tai ta atsakomybė prieš save ir atsakomybė pasimti į savo rankas, o ne čia valstybė, čia ministerija, čia kitas šiukšlių rūšiavimas, aš. Viskas prasideda nuo manęs. Aš palinkėsiu patyrinėti tuos dalykus, kurie mums teikia džiaugsmą ir pasižiūrėti, kas būtent šią dieną, Žemės dieną, mums suteikia daugiausiai džiaugsmo. Ar tai yra kažkokie, tai, na, kažkoks mūsų vartojimas kažkokių dalykų, ar vis tik tai tie dalykai, kurie dažnai arba labai nebrangiai kainuoja, arba iš vis nieko nekainuoja. Tai yra bendravimas, tai yra kažkokie, tai, na, paprastas, bet skanus maistas, tai yra pasivaikščiojimas, buvimas su šeima, su draugais ir panašus dalykai. Tiesiog įvertinti tą džiaugsmo skalę, kiek mums suteikia tie visi daiktai, kurie galbūt mums ir nereikalingi. Mhm. Aš tai galvoju apie tai, kad mes turėtume truputį atsakomybę prisimti už save, už kitą savo artimą, už savo kiemą, už savo laiptinę, galbūt už savo gatvę. Ir kad tai nėra taip jau sudėtinga, galima tos mažus dalykus daryti. Tai ačiū Jums labai už pokalbį, linksmą, liūdną, visokį, bet tokia yra, man atrodo, ta Žemės diena ir graži ir baisi ir tą reikia pripažinti. Tai ir ačiū žiūrovams, su Jumis buvo iniciatyvos Tvari Lietuva laida ir šiandien Žemės dienos išvakarėse kalbėjomės, na, ar turime teisę švęsti Žemės dieną, kaip kiekvienas iš mūsų prisidedame prie planetos gerovės, bet ir prie planetos naikinimo ir ką kiekvienas galime padaryti šią Žemės dieną, kad ji būtų šiek tiek gražesnė. Ačiū Jums ir likite su Delfi televizija.